Tai nežinau, reikia kažkaip galim įsivesti pokalbį apie kažką šnekant, arba galim iškart pradėti. Galim iškart pradėti. Galim iškart pradėti. Nu, jeigu nori, tavo nors man įsakymas. Tai labai žiūrovai, mėly. Sveiki visi. Šiandien pas mums svečiuosi ir Nojus Radžius. Kas nežino, tai čia yra Plungės Deimantuks, kaip sakoma. Nežinau, kaip dar nori prisistatyti savo. Užteks, kaip Svajūnas pristatė. Nu, Plungės Deimantuks. Nes ir Silverstaras narys šią vasarą buvo ir žaidė 3-3 krepšinius su mumis. A ne? Jo. Tai su juo šiandien pakalbėsim apie krepšinį, apie 3-3 krepšinį, Plungį kaip gyvenims verda ir šiaip visokių klausimėlių nesamoningų, kurios uždavė žiūrovai mus. Ir dar prieš tai norim padėkoti mūsų kontribį, kurių kažkiek sumažėjo po Kulikausko podcast'o, labai keista iš tikrųjų, nes tikėjom, kad padaugės su tokiu legendiniu žmogum, nu bet ką padarysi. Kaip tau Kulikauskis, kaip žmogus? Linksmas. O labai? Labai linksmas. Nu gerai, tad mats apie Kulikauskį nenori šnekėdau. Gal iš kelių išvesti. Gerai, tai kaip sakom, mes pradžių ilgų nedarom, niekad iškart priklausimai. Tai esi krepšinks, ne? Tai kaip atsidūrė į krepšinį, papasakok. Nežinau, mama sakė, kad nuo pat gimimo esu su kamuliu, visad kur pamatau pasiemo tą kamulį. Nežinau, mėgus su to kamuliu. Nu, su dviem kamuliais mėgi, žinok. Ir nežinau, darželį jau pradėjau, ten patikdavo man tas, kaip būdavo, nežinau, kaip ten sportas ar kaip ten vadinavo darželį. Ir visada ten su to kamuliu jau pamatau, einu tai tą pamėti tipo. Ir mama nusprendė nuvesti mane pas Genadijų Gligmaną. Nuvariau ten su 7 kamuliu į treniruotę iš kart pasėjęs. Sako man, kad su kokiu tu čia kamuliu, sako, nepakelsi. Ir davė ten man 5 ir nežinau, ir taip pradėjo veikti. Patiko biškiai, griežtai buvo ten, kažko užstaugiau, atrodo. Apie Gligmaną pašnekėsim. Norėjai, nenorėjai, bet kažkaip užsikabinau ir einu. Iki dabar. Ir dabar Plungės legenda, o po biškį. Tai jo, apie Gligmaną sakai, kokie atsiminimo apie jį. Buvo daug visokių ir gerų, ir blogų. Man vis tiek įsiminė vienas toks dalyks, kai žaidimai, ten pradėjom varžybas, rungtynės. Ir man kažkaip maikį iškrito iš šortų. Ir tas man kažką ten sakė, aš neišgirdau vieną kartą, kad susikišt, pakeitė. Nuvedė mane ten, sakdama 5 kartus, įsikišė į marškinį ir išsitraukė šortą. Ir aš taip vienas ten žiūri, tėvai visi, aš taip įsikišu, ištraukiu, tada jau leidam salėlę atsisėti. Bet ant turi tokių visokių pribumbasų treniruotės, ne treniruotės per rungtynės, ne? Jo, turi. Kaip, pavyzdžiui, kartai maudys bėgiuot aikštelės arba atsispaudimus daryti. Dažniausiai į bėlę darydavom, ten, nežinau, norėdavau pasirodyti ar kas ten. Ir paima timeoutą. Visi žiūri ten žiūrovai, sako, žiūrėk, mes pirmynam gal taip. Tai paskai einat žaisti iš karto. Jo. Na jo. O šiaip kaip vertinu, kaip su juo pasielgta buvo, tipo, dirbo toks, kaip su Plungės legendinis treneris, ne? Bet dabar autobuso vairuotojai, jei neklystų. Nežinau, kaip ten, kas ten susipyko. Bet tai jūsų kartą pakeitė, ne? Jo. Po jūsų nebebuvo nieko. Jo. O kodį? Kas kalbta buvo? Ką į kryžiaus kalbį? Nežinau. Tikrai nežinai. Nežinau. Nu gerai. Kažką pakalbėsim gal. Bet su Gligmanu man pirmą iššūkį laimėjot, ar ne? Jau. Nu ir... Čempionai. Prisimenu tą sezoną, ne vieną pralaimėjimą neturėjau. Normaliai. Aš prisimenu, man atrodo, prieš Mažeikis irgi žaidėt pirmą iššūkį. Gali būt. Ir jo, jis su tuo iš Biržų Petraičių labai panašas. Abūdų vienuot žaidėjai. Ir taip pat žaisdavo tos komandos, tipo, tos teisyklės, kai būdo 4 iš vieno pastumė ir žaidė prieš vieną, visiškai vienodį. Po to bėgi mėti flauterį. Ir šiemet, ne, buvot arčiausiai šito pasiekimo pakartojimo, kaip ir per visus metus. Tai poetis norėtų plotaus pasakomą apie Knašiaus išsiuntimą namo ir kelią į Final Four. Nežinau, ten buvo po pirmo pralaimėjom mes Klaipėdoj, kai žaidėm. Ten biški vienas tokį, sako, ačiū, tipo, gerai pasirodėt, bet dėja ne į finalinį ketvirtą. Grips, galim pasakyti, ne? Tai, kaip ten Jordan sakė,
I took that personally. Ir paėmėm ir patvarkėm. Nu jo, mačiau, abu du grajus. Kaip iš dušios palaikiau, kaip už tėvynę jau. Girdėjom skanduotis. Bram, žinai, jei neskanduotis nebūtumėt laimėti. Be abejo. Tam pačiam grybui buvo viena kita. Ir šiaip žmonės dar daug klausimų klausė apie rinktinę. Šiais metais buvo atrankoj, U17. Kas ten gero, ką papasakos? Nieko, buvo tikrai sunkios treniruotės. Nepalyginsi čia, kaip vyksta tos treniruotės. Visi viena reikšmė žaidėjai, tipo. Ir viens kito nukonkuruot nori, tai ten būdavo. Tai, ten, jau labiau per rankas ten tipo, kažką tipo, apsiginti. Bet ką, žinau, tikrai gera patirtis su geriausiais Lietuvos U17 žaidėjais. Pabuvom, pažiūrėjom viens kitą, kaip atrodo, treniruotėse. Ta darbo etika jų. Ir tiek. Sakai, grubų žaidimus, tai toks smulkutį sulaužė, nepaėmė. Na gerai, šiaip planuoju dar kažkada patekti ir toks tikslas. Aišku, yra. Kada? Kitais metais? Šiais? Ne, po 18 šiais metais dar bus. Mėginsiu. Nu da. Jeigu pateksi, tai pozius tau kebabą statą. Mažikėtišką, ne plungėtišką. Nes plungėtai ten taik. Lievi. Na. Ja. Gerai, Kreišmans klausa apie duo kažką. Plačiau apie šitą tandemą. Ką žinau, ten per Olimpą būdavo. Ten kažką treneris mes sukojom taip. Visada. Ir viens kitą, tipo, suprantam, pasako tas, tipo, jau žino. Ir būna, kad mes dažnai kažką, apie kažką rašinėjomės ir vienu metu tą pačią, žinote, grinai lygiai tą pačią. Ir sakom, nežinom, kodėl tai. Sakom, grinį duo. Artimo sielos esu. Jo. Gerai. Šiaip apie tavo tą krepšinį tiek. Čia klausimų, kuris krepšininkas yra tavo idealas? Nes nežinau. Koks Valančiūns, ne? Man patinka Lekavičius tikrai. Lekavičius. Nenustepu. O pa, idealas ir klausim, mėgstamiausias žaidėjas tas pats čia bus, ar ne? Nu jo. Ir tada top 3 krepšininkai? Čia nesu. Apskritai jaučiu. Tai LeBronas, aišku. Aha. Jordans ir Kobe Bryant. Labai kontroversiškas atsakymas. Visus tris, kurie GOAT vadinami. Tie fanų bazės jaučiu didžiausias, kurie heitin viens kitą. Gerai, ir tada svajonių komandą, kurio norėtum žaisti. Plungis, Olimpas. Čia irgi, ne? Jo, jau čia apskritai. Ką žinau, Eurolygoj kokiai, Barcelonai gal. Normaliai. O realistiškai taip kokiai norėtum? Realistiškai. Bent jau kur nors LKL. Nevėžiai. Tiktų. Tiktų, gerai. Po to aukščiau kyl. Nu, o ko ne. Šiaip dabar Nevėžis geras tramplins ir jauni žaidėjai. Gerai, ir Račkus klausė, kada pirmą kartą greitame polime įkrausi. Koks čia Račkus? Nežinau, kas Račkus parašė. Ten per Instagram. Nežinau. Nežinai. Šį sezoną gal? Va, taip reikia atsakyti. Svirtų jau rungtynėse, plungiai 3 valandą, ne? Gal ateitis. Ai, rytoj. Rytoj. Tai šiandien filmuojam šeštadienį, spalio 15, jeigu ką, tai sekmadienį rungtynėse. Jeigu kelsit pirmadienį, tai jau žinokit, nebebuvo to grajus. Buvo. Jau buvo. Buvo grajus, bet nebebus. Gerai. Ir mėgstamiausia NBA komanda. Celtics jaučiu. Su to pocijomis esat keisti žmonės. Gerai, ir drumžlys, Ja Morant ar Jason Tatum? Tatum. Kodėl? Nes jis toks, nu ką žinau, man patinka jo tas žaidimo stilius. Morantas irgi patinka, bet man, nu jeigu tarp šitų dviejų reikėtų rinktis, tai Tatumas tikrai. Na gerai. Supratai, drumžlį. Gerai, dabar apie 3 prieš 3 krepšinį, tai šiais metais ir varstaras 2-5, ne, atstovai. Mhm. Aišku, tai rezultatai netokio, kokio tikėjomės, gal. Gal čia mano kaltės kažkiek buvo, bet kaip tu pačiam visą šitą patirtis? Ką žinau, tikrai žymiai geresnė, tipo geresnė ta... Čempionas. Geresnės komandos buvo. Praeitais metais tam kelios buvo ne vienos iš A diviziono. O dabar... Dabar elitus visos važiavo. Elitus, jo.
Ir pasimatė mūsų lygis. Ne, šiaip, nežinau. Jei ne ta rinktinė, gal kitai būtų. Nu. Nu, čia reikia kaltinti rinktinį. Ne, vis gerai. Ir praeitį metais atstovau 17-3x3 Europos čempė. Kaip ten atsidūrė? Nežinau, ten buvo prieš dvi dieną. Per blatą. Ką? Per blatą viskas ten buvo. Kokį blatą? Nu, per pažįstamus, per pažintis. Kaip visą Lietuvai? Gulėjau lovai. Buvo antradienis, man atrodo. Nu, čia jums ketvirtadienis. Jo. Skambin man. Pakėliau su kovaliu. Sako, sveiks, nu, sako, labdien, sako, yra pasiūlymus važiuoti į tą Portugaliją. Sako, tipo, esi sveiks, nieko nėra. O aš tada, man atrodo, sirgau. Ir ten būdavo tas koronas, kad nebuvo jokio testo ten daręs. Ir skambin, sako, sveiks, sako, jo, sveiks. Sako, ir pasiūlymus į tą Portugaliją važiuoti, sako, 3-3 rinktinę. U17. Ten metai suvyrėskinti. Jo. Ir sako, gerai, sako. Nu tai, sako, ruoškis ten, sako, tuoj duosim daugiau žinot. Ten iškart mamui bėgu, sako, pakvieti rinktinį, sako, faina, sako, kad išvažiuoju ketvirtadienį, sako, už poros dienų. Sako, nu, sako, kas toliau, sako, pats dar niek nežinau, sako, dar paskambins. Mama, nebūtų ar brūdų nespėjo sutepti už poros. Gerai, Eitvydas Juodris klausė, ką manote abu apie Edžą? Tai tu pradėk, aš papildysiu gal kažką. Čia jau čia apie Stropų labiau norėjo ką pasakyti. Ne, apie Stropų bus kitais, tai buvo klausimų. Ant jau čia pats pasiklausė iš kai kokią anketą dar apie savę nuomonę. Nieko prieš juos neturiu. Bet tikrai gera. Bet tu nesižaidęs prieš juos? Taip, prieš pačią Edžą? Ne, man atrodo. Bet buvo prieitais metais, man atrodo, Mažeikas naktynėm irgi. Gal ne Edž vadinus, bet tas sudėtis. Edž vadinus, jo. Tai laimėjau. Bet taip, gera komanda tikrai. Nežinau. O mano nuomonė, tai ką žinot? Geri žaidėjai, gera komanda, bet šiaip tokį mes turim, angliškai prastai pasakysiu, tokį susipriešinimą. Ta mūsų 3-3 priešai. Ir nežinau. Ir klaus dar Eitvytis, geriausias Edž metikas. Eitvytis. Eitvytis, jau. 100%. Ant šią savo tikriausiai norėjo tą uodegą pasikelti. Ir ar neplanuoja nojus pereiti į Edž? Nejaučiu. Man niekad gyvenime, sakė. Nu, gal taip nesakė, bet vis tiek. Gerai, užteks apie tą krepšinį. Esi iš Plungės, ne kaip tau gyvenims Plungiai. Žinau, nėra ką veikti toj Plungiai. Nu jo, nes kažkad kai atvarė į Mažeikį, sakė, tu koks didelis mieste Mažeikį. Nors tik pusę pravažiavom, bet tai... Nepalyginsi su Plungiai tikrai. Nėra ką veikti. Net arenos jokios salės neturim. Oi, tai mes kokią pasistatę esam, žinau, 15 tūkstančių vietų. Nu jo, šiaip jūsų tas ir toks biškit vartelis. Tikrai neįdomu Plungiai, ką žinau. O tai man į Mažeikas būtų įdomu. Manau tikrai jo. Mes jau čia apie kitus miestą patį galvojam. Gerai, man apie Stonks... Plungį. Eik, Plunką jums jau. Ne, šiaip man Stonks aukštinta Plungė, ne, bet mažiai su marozynų laiku. Tai atipo, ten nėra tokių marozų, nevaikšta. Nu, yra visokių. Ką žinau, gal mažiai kas daugiau tokių. Eik, tai mažiai kas visi geri žmonės, pažiūrėk į mane į pocius. Puikų žmonės. A mes į marozus panašus. Tik 2-4 pasiūlym. Ne, tai aš galiu pavardinti, bet ką čia plėsime. Ir ta... Esi gavęs į bliuskį? Ne. Nesi? Nu, apie ką aš nekėdžiu. Vadinas geras mėnes. Gerai, klausia, nu jau, ar turi merginą? Nes turiu. Va, laisvą turim vieną panelį. Bet pažinčių neiešku. Pažinčių neiešku. Krepšinis, ane, ball is life. Jo. Nu gerai. Ir gražiausios Plungės mergėkis. Nu, kokias tris. Kita daug. Ką kita? Sesė galiu, ne? Ne, nu tai... Ką? Galiu, sesė. Sesė. Bet daugiau 5 gausi išvartinti. 5? Jo. Tai 3? Ne, nu tai sesės 2, ne? Mama. Mama dar 2. Kamilė. Kamilė pusės yra čia, ne? Ne, pusės ir ne Plungė gyvena. Kokia čia Kamilė?
Kamilė. Kamilė. Ir ką dar čia? Kas dar išpūmė? Vieną gražį. Kiek jų keturias? Nu keturias. Viršiau. Nu gerai. Tai kaip supratom, tavo dabar simpatija ir Kamilė. Supratom. Ir dabar kits klausimas, panelės idealas. Tai Kamilės išvaizdo įvartį. Ne, ką žinau. Turi būti draugiška, ką žinau. Nežinau, ko, kaip. Draugiška. O išvaizda svarbi tu? Kažkiek jo. Kažkiek aš. Žinai, gyventi reiks su tą išvaizdą. Nu gerai, čia matos piški gėdijas apie tą Kamilę šnekėti. Ir ar Plungės salė dar toks pat pragaras kaip anksčiau? Amkalėjo dabar matai pats. Nu, bet žinai, aš sakyčiau, žiemą ten tikrai ne pragars per tokius šalčius. Nu, jau tada. Pragarė tiek šalto nebūtų. Dabar bus paprasti klausimėlį tokia. Iš prasijudinti ir dasimušti, kaip sakom. Gerai, geriau mokėtum judinti ausis ar išplėsti šnervės? Sims klausė. Judinti ausis gal. Kažkart kažką darėt, mašinu, prisimenu. Ausis gal judint kažkaip taip atrodo. Tai moki? Nemoki. O šnervės išplėsti? Ir nemoki. Nemoki. O ką moki, keiščiausią dalyką? Nieko nemoki. Tai. Nieko nemoki. Moki po šitai padaryti. Ne, taip, kažkaip. Na gerai, moki vadinas, biški. Jokubėlis klausė, kada iš 5 eurų vienas prieš vieną. Koks Jokubėlis? Jokubėlis su dviem z. Gali. Jaučiu, kad Macilevičiai. Tikriausiai, nežinau. Tai kad ir iš 10, bet kad. Taip, o paimtų mane? Drąs. O ko manai, kad nepaimtum iš Plungės? Vienas prieš vieną? Iki 11 taškų. Čia, tipo, aukštesniam lygiai irgi skaitas, nesakė. Nu, rasys, ane, iš Plungės ir, nu, tai aišku, kad toną nepaimtų. Nu, ten plius minus savo lygį. Iki RKL, sakykim, Maks viršūnį. Iki RKL. Tai jau čia Tomo Domarko. Nu. Komandos draugo. Nu, su to pilvuku užcentruotu biš. Gerai. Deividas Butkus klausė, ar tiesa, kad esi kolegų bosas, nežinau, ką čia tai. Gali papasakot plačiau. Ne, čia toks prikolas su draugais, ten. Kreišmantas jau sugalvoja ir vėl. Ten kažkaip plaukė buvom. Ir jis dažnai mėgs paprikolinti. Sako, nu kolegos. Kažkaip ten kažką dar pasakė, tipo tos kolegos ir kažkaip prikimo. Tai sakyčiau netiesa, sakyčiau Kreišmantas yra kolegos buvo. Nu. Grįž, man buvo sėlis. Sims klausė, ar konversai patogus? Ne. Nepatogus. Nepatogus. Čia apie kas čia pats? Jo. Kokie patogiausi, kokius geriausius esi turės? Dabar turi to sūno frikus. Tai patogus. Nežinau. Tie žali. Čia reikia Simonės, glemba, tas apie bats viską išmano. Tu jis biški ir pasimėtis gyvenime. Elvins klausė, jei reiktų man sugalvoti, kokią mielą pravardę, kokia jį būtų. Elvui kokią reikia? Mhm, mielą pravardę. Nu, galvok. Elfiukas? Elfiukas. O pocijai kokią sugalvotum? Barzdočiukas. Tai taip pat tavo mielas pravardės ir kur baigės iukas, ane? Jo. Tai aš būčiau sidabriuką, ne, tai mano pavardė su maloninimu. Gerai, užteksiu nesąmonį. Regimantas klausė, ar pasidalinsiu su pusbraliu savo pirmą milijoną? Nesidalinus. Nesidalinus tikrai. Vakarienės nusivesi. Jo. Šiaip, kiek manai, koks to didžiausias kontraktas bus gyvenime? Net neįsivaizduoju, žinau. Na, kokio norėtum? Taip, nu taip. Proto ribos. Nežinau, kiek yra ten jau normaliai. Tipo RKL koks normaliai 600. Nežinau. LKL, nežinau. LKL, blemba. Per sezoną trim gal. Kiam, kiam. Jaučiu, geriausiai ten jis jau tų vidutiniokių, ką žinau, koks 8 gal.
Bet ne, gal mažiau biškį. Per mėnesį. 6 kokis, ne? Galbūt. 4 ženklio, nu. Nu, bet žinai, 4 ženklio galbūt. Ir štuka. Ir 9000. Didelis skirtumas. Gerai, nuomonė apie Jokūbą Sevickį. Malačius. Malačius ir tik arklių tarp kojų. Tai malandėt, Jokubėlis yra. Centras vienintelis plungės, galim sakyti. Bet ant ištelšė, ne? Ištelšė. Nu, bet... Nu, plungiai žaidė. Nežinau, ką daugiau pasakyti apie. Nu, kažką charakterio, brožį kokią. Ar rūko? Nejaučiu, turbūt ne. Gal. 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 Gerai, tad nuomonė apie Zakarauską. Ką žinau, metikas tritaškių tikrai yra. Ir prisimenu jūros šventį. Sako, nemesiu, nemesiu. Įmėti. Įmėti. O pataikė? Labiau nepataikė. Nu, tai tikrai metiks, bet ne snaiperis. Mesti, mesti visi galim. Jo. Daug niek nepasakysi. Nemoku aš tų nuomonių sakyti. Nu ką, žinau, žmonės klausia, reikia išmokyti. O apie stropo, va čia jau turi įsiplėsti. Vis tiek mūsų didžiausias fans, vienintelis žmogus, kuris baną turi Superstarą. Man asmeniškai, tai ką žinau, jis geras draugas tikrai. Susirašom kartais ir taip aikšteliai, tad iški savo naudis aikšteliai. Lošiam 5-5, jis žaidžia 1-5. Visada nori iš šaibų lošti, tai toks, o, galim sakyti. Azartiškas. Jo, azartiškas. Ir, ką aš žiūri, neatletiškas, neįdeda 2-9-5. Koks lops. Jo. Ne, stropus. Aš turiu savo nuomonę. Labai įdomus žmogus. Papasako. Ne, ką čia pasako, ten spodžinu. Aš žinau, kad jis nori Silverstarą žaisti, bet labai laužas. Bet ten, kaip sakoma, gal durį susidarė. Dėl kažkokį įvykį, dėl savo kalbų durnų. Taip, kad stropų, žinok, jeigu paremi 5 eurais kontribimumis, gal dar pateks į komandą. Jeigu ne, tai bus matyti. Nepateks. Gerai, Sims klausė. Tu Simu užklausė šito klausimo, tai Sims dabar tavęs klausė. Žinai, apie kokį klausimą? Nu? Apie pirmą kartą? Taip, papasakok apie savo pirmą kartą. O koks šį pirmą? A, gali pats sugalvoti. Tai jeigu apie krepšinę tas treniruotis, tai papasakau. Pačiai o apie kokį kitą? Kokį kitą? Nežinau, susigalvoju. Kokį dar gali būti kitą? Pirmą kartą į kiną, kada nori. Nežinau. Nežinau. Gerai, mažiams klaus, kada į Mažeikius. Na, aišku, dabar Mažeikius esi, bet šiaip jaučiu klaus, kada atvažiuosi. Kada pakvies į kokį? Pažaisti pokerį. Pokerį. Į bowlingą. Bet jūs plungiai turit bowlingą, ne? Šalia plungiasi. Nu, kūne. Va, vieną pramogą turit. Paskui ir play rooms, man atrodo, antrą pramogą. Kas dar? Baigės. Baigės. Pana, jau čia baigės. Ir 100 laipsnių yra. Didžiausia pramoga. Pramoga. Gerai, dabar bus tas legendinis klausimas visiems užduodams, ar Tautvydas Tupikas bus geras policininkas. Manau, bus geras tikrai, toks rimtas kartais. Na, o, pavyzdžiui, siūlytum kyšį jam? Jo. Siūlytum? Žinai, kad gal pasodintams tai už tai. Jis nepasodin. Kodėl? Paimt kyšį. Aš ir taip galvoju, iš tikrųjų. Tipo rimtai, galvoju, kad toks ir. Aš tai sakyčiau, ant neimtų kyšį paprasčiausiai paleistų viskas. Aišku, jeigu važiuotum su kojim 3 promiliam, tai neusisegęs dyržai, 3 vaikus pagrobęs. Žiūrint, koks tas kyšys tavo. Kiek galėtum pasiūlyti daugiausiai? Tupikui. Na, šiam eur. Dvi. Už 2, aš nežinau. Išeini. Blebe, bram, bet 20 eurų. Kiek čia išeini? Porą sulčių. Degalų gali 10 litrų užsipilti. Jo, porą sulčių. Nepiltai degalų. Man savo piltų degalą.
Gerai. Dabar sudėliuok Silverstars penketuką visų laikų. Svajuoju. Visų laikų. Nežinau, kažkai. Kokį nori? Nu, tipo, ką tu žinai, vis tiek šiais metais matyti daug. Tai pirmu. Pijų jaučiu, statyčiau daug ant. Daug ant. Gerai, pirmas pijus. Antras Simi, aišku. Simi. Na, labai geras sprendimas, kad Simi antrų dėl, nes ant Snieri žaidėjas visiškai. Jo. Savo vietos nerais? Ar tu ketvirtų žais? Aš šeštas. Gerai. Penktų Gintarį, aišku. Gintarį. Ketvirtų, ką čia? Barku. Barku. Nu. Nu, į trečių. Elvi. Elvi. Dabar reikia pagalvoti. Tai jūs biški met, Elvi, tas jumis met, Elvis nemet. Normal, normal. Normal. Toks mobilus visai. Gintariuks, jeigu formai būtų, tai vapščiai gerai būtų. Gerai, žiūrėjau, dabar turėsim užduoti tau vieną. Bet, nu, tą užduotę aš tu... Nu, pirmą reiks susitarti iš ko. Jeigu neįvykdai tos užduoties, ką pasižadė kažką padaryti. Aš žinau, turi rinkti, nes maikė, ne? Turi. Turi? Dažiai, jeigu... Blemba, reik dabar. Bus 10 žemaitiškų žodžių. Ir tu turėsi į lietuvių kalbą išversti. Jeigu išverti 6, iš 10 6, tai nieko nereiks padaryti. Bet jeigu 5 ir mažiau, ta rinktinės maiką padovanoja vienam iš Silverstars fanų. Fanų. Nu, kažką padarysim konkursėlį kokį. Gerai. Gerai? Pasiruošęs? Jo. Bet, žinau, labai sunkus bus klausimai. Nors pirmą pradėsim gerai. Cibulis, kas yra? Svogūnas. Nu, vieną turim. Blezdinga. Nežinau. Nežinai. Pagalvok. Blezdinga? Blezdinga. Tikrai taip ištari? Nu, blezdinga, blezdinga, blezdinga. Rašos tai blezdinga. Nežinai. Gerai, viens, du, kregždė. Nu... Nu, kregždė. Paukštis. Paukštis, kregždė. Nu, žinot. Nu, žinau. Nu, tai va, viens, du. Tas lengvas rokautės. Kalbėtis. Gerai, du, trys. Kūlis. Kūlis? Kūlis. Kulikas. Ne, kūlis dabar turės dvi reikšmes. Ten suvalkietiškai kas buvo? Jaučia kiaušai, ne? Jaučia kiaušai buvo. Kūlė. Ir dabar kūlis. Nežinau. Nežinai. Akmo. Akmo? Akmo. Kūlį. Kūlis. Ai, gal kažkada počiasi sakyto, padau kūlį. Tai va, 2-4. Galiu dar du kartų suklysti. Annuals. Annuals? Annuals. Nežinau. Nežinai. Angelas. Nesu girdėjus to. 2-3. Gerai, Cyrulis. Cyrulis? Cyrulis. Amba, žinojau. Pagalvok, laiko turim. Kiek yra, pala, 2-5. Iš 5, 2, 3. Pala, svagūnus, kalbėti. 2. 2. Svagūnus, kalbėti. Viskas. Pagal čia, ar Cyrulis, ane? Cyrulis, nežinau. Vyturys. Vyturys? Vyturys. Gerai, kad nesakiau, būčiau kokį nesąmonę pasakęs. Šiaip, mes tai Cyrulę vadinam, tipo mažą žmogų, man atrodo, gal. Jo. Na tai dabar ir 2-6. Neapgali klysti. Gerai, gruoba. Gruoba? Mhm. Tai žarnas. Žarnas. 3-7. Buočius. Senelis. 4-8, nu į du paskutiniai. Nuotrinės. Nuotrinė? Uh-huh. Arba pa, šitą palikim, gal paskutinį Abelis. Abelis, tai gal toks, ką žinau, durnas, ne? Jo, durnas. Gerai dabar, paskutinis lemiams nuotrinės. Nuotrinės? Arba atsakai ir niek nedarai, arba neatsakai ir pralaimi maikį. Galvo, galvo. Nuotrinės. Nuotrinės.
Nu. Buvuk, kas panašiai skamba. Ne panašiai šiaip jie norėjai jau čia nuot. Nuotrinės. Nuostabas gal ne? Ne, dilgelės. Kas? Dilgelės. Tai penki. Tai ką darysim dabar? Dovanosi Maikį. Kaip nori dovanot visiems fanom ar tik kontribį? Kaip sugalvosi, gal galim visiems? Galim visiems, visur kelsim per visus galus, per TikToką, per... kad visi turėtų šansą. O kurią dovanosi, baltą ar žalią? Baltą. Gerai. Bus gaila. Gal ir bus. O 3x3 Maikį ar šių metų? Nesvarbu. Buvo 3x3 ir tavo pavardį. Nu tai nesvarbu. Bet ant žalio tada. Nu tai, tai žalio. Kaip su galvos, žinai, rinktinės Maikė visi. Vėl žinai, koks svajunsi dabar tada laimės. Ir plaka dar. Kai, o ką šiaip šį sezoną, ko tikės? Iš sezono apskritai. Patekti į play-offus reikamės. Čia MKL, ne? Jo. Neturėtų būti sunku ką. Ar kalė gauti tų biškį minučių tų normalių ir išnaudoti jas produktyviai. Nu, davai, tai aš tu uždėsiu kokius. Pa, kiek dabar MKL jaučiu turi kokius 2.5 toškų vidurkį, ne? Kažkur. Nu, tai va tokie ir išlaikai, 2.5. 2.5 ir 7 asistas. Gerai. Gerai. RKL 7 taškai ir 3 asistas, 2 asistas. Gerai. Jeigu nebus tokių vidurkių, tai mane vaišinė vakarienė. Geriausiam Plungės restorane? Krisperijoje. Krisperijoje. Čia ne reklamo, jeigu. Winchester linkėjimai tau. Gerai, nežinau, daug iš tų klausimų tiek. Nori kažkam linkėjimas, gal per dar kažką pasakyti. Tai kaip norėjai, Vinsai perdodo linkėjimus. Rokui Kreišmantai, Gvidui Poti, sėdinčiam už kamerą. Ir... Mamai nenori, sesiai nenori. Regimantai Virkšui, Deividui Butkui linkėjimai. Viskas. Viskas. Nu, gerai, tai dėkui. Kad atkeliavai čia į mažai iksi mūsų oficialių stepas, nežinau. Dėkui ir ačiū, kad pakvietėte. Iki.